Gerai. Mes dabar pafilmuosim gatvę, kuria įrinkta, reiškia, kalneliais ir kuria yra gyvenamoji zona, va ženklas. Va, gyvenamoji zona, ir mes dabar pafilmuosim, kaip atrodo ta visa gatvė, kur ant kiekvienos sankryžos yra kalneliai. Važiuoti galima tik 20, aš ir važiuoju 20. Ir dabar, va, aš turiu stabdyti, va, matote, kalnelis yra jau. Va, dabar stabdom, vienas kalnelis, ant kiekvienos sankryžos yra kalnelis. Mašina vos pajuda, kai jis yra. Taip, mums yra pagrindinis kelias. Mūsų kvartale nėra pagrindinių kelių. Ženklų visur, reiškia, galioja iš dešinės, turi praleisti automobilį. Dabar mes vėl važiuojame neviršydami greitį. Vėl kalnelis. Mums yra pagrindinis. Šiaip reikėtų visada pristabdyti, dar pasižiūrėti, kaip mūsų kvartalė, ar nėra kliūties iš dešinės. Bet šiuo metu čia yra pagrindinis kelias. Vėl kalnelis. Matot, yra ir garsas su tokiu nedideliu greičiu. Yra, suprantate, ir garsas. Vėl kalnelis. Matote, vos važiuojam, vis tiek tas garsas yra, kalneliai įrinkti metai atgal. Kažkur tai jau metai atgal įrinkti. Važiuojam 20 km, neviršydami, vėl kalnelis. Vienas kalnelis jau matote, jau, kaip sakant, atsisukęs nuo važiuojamos dalies, tai būtų dar. Gerai. Nu, čia šiek tiek va reikia. Ne visai tiesiai toje vietoj, bet vat vėl pasukam. Va, vėl kalnelis matosi. Greitį neviršėjam. Matote, jau kada atsisuko biškį, matyt, nelygiai buvo prisukta, jau pradeda jisai ne taip kabintis prie to asfalto per laiką ir yra, reiškia, garsas visai žymiai didesnis. Tai va. Tai principai mes ir jau baigiam išvažiuoti iš gyvenamosios zonos. Dabar pažymėsim, koks yra atstumas atgal važiuodami. Tai va tiek.